Klaipėdos universiteto menų fakulteto choreografijos katedrai jau 45. Simboliškai šį jubiliejų viena brandžiausių universiteto katedrų pažymėjo Tarptautinės šokio dienos išvakarėse. Jubiliejaus proga visi nebejingi šokiui buvo pakviesti į tarptautinę mokslinę praktinę konferenciją Nūdienos šokio meno tendencijos ir sprendimo būdai. Anot konferencijos moderatoriaus, docento daktaro Vidmanto Mačiulskio, ši konferencija yra tradicinė. Šita konferencija yra faktiškai tradicinė, jinai vyksta visą laiką kas 5 metai, kai vyksta choreografijos katedros jubiliejai, buvo kas prieš 5 metus ir dabar. Jinai skirta aptarti nūdienos šokio meno raidos, perspektyvas ir sprendimo būdus. Taip pat konferencijoje būtent sukviesti yra visų Lietuvos aukštųjų mokyklų, kurie ruošia šokio specialistus, atstovai ir taip pat Latvijos ir Estijos irgi šokių specialistus ruošiančių institutų arba universiteto atstovai. Konferencijos tema – nūdienos šokio meno tendencijos ir sprendimo būdai. Dabar yra labai įvairiai, nes mūsų katedra anksčiau buvo sukurta kaip puoselėti tautinį šokį, tautiškumą. Dabar pats laikmetis jau diktuoja naujas vagas, tai atsiranda šiuolaikinis šokis, šiuolaikinio šokio sprendimo būdai. Va, ir čia bus ir sprendžiamas tos problemos. Tai tautiškumo ir modernumo sąsajos, šokis mokyklose, kaip paruošti specialistus, kad galėtų deramai mokinti vaikus šokio choreografijos meno. O šitos visos problemos bus liečiamas konferencijoje. Klaipėdos universitete esanti choreografijos programa Lietuvoje – vienintelė. Čia rengiami plataus profilio ir aukštos kvalifikacijos šokio meno specialistai. Nuo pat choreografijos katedros įkūrimo išlaikomas tikslas – puoselėti tautišką šokį, liaudės tradicijas ir papročius. Visa tai žymaus Lietuvos choreografo, įvairių dainų ir šokių švenčių baletmeisterio, katedros įkūrėjo ir ilgamečio jos vedėjo, profesoriaus Juozo Gudavičiaus nuopelnas. Jubiliejaus proga atidaryta profesoriaus Juozo Gudavičiaus vardo salė. Į salę visus susirinkusiuosius užeiti pakvietė mūza. Koncertas Pasodino ąžuolą pagal profesoriaus Juozo Gudavičiaus kurtą choreografiją buvo itin simboliškas. Kai tuomet profesorius Juozas Gudavičius pasodino ąžuolą, iš jo pabirtų sėklų šiandieną išdygo ir auga visoje Lietuvoje bei už šalies ribų ištisas naujas ąžuolynas. Koncerto metu pasirodė Klaipėdos universiteto menų fakulteto studentai. Tylos minute buvo pagerbti Anapilin iškeliavę choreografijos katedros darbuotojai. Renginyje dėmesio sulaukė ir buvę katedros vedėjai. Jie pasveikinti gėlėmis. Per 45 katedros gyvavimo metus jie baigė daugiau nei 700 absolventų.